Kągi, Lukai, apšilimu mes naudosime bėgimo takelį. Stovi patogiai, gražiai, tiesų, žvilgsnis taip pat vis laiką bus tiesus. Truputėlį gali atsitraukti šiek tiek nuo daugumo. Rankenų pradžioje gali jas įsikimti, kad išsigastų, kuomet takelis pradės judėti. Turime pagrindinius mygtukus, tai yra startas, stopas, pauzė ir labai labai svarbu, jeigu jau kažkas nutiko, tai yra avarinis mygtukas. Jei paspaudus, viskas iš karto išsijungia. Pasiruošęs? Kol kas mes įkaltęs nedarysim, tik tai paspausime startą ir po truputėlį pradėjau žingsnuoti atgal, pilnas gražus atgalvos. Super, kol kas aš pradėjau labai tikrai. Kelia tikrai po truputėlį. Kaip jauties? Ir žingsnuoti. Kol sakyčiau, sėtis, vienuo, taip pat viršus visus, ar ne? Super. Kelsiu šiek tiek pat viršus. Veiti vėliau, galėsiu pradėjau pat.